Kauno gimnazijos jaunimo mišrus choras. Vadovė Ingrida Berkulienė, chormeisterė Vaiva Šiaulienė. Programoje Jūra jūra. Muzika Raimundo Martinkėno, dainius Smildos Vaitaitės. Nijolė Sinkevičiūtė išplėtota lietuvių liaudies daina Pjovė lauko šieną. Solo trimitu groja Ignas Kontautas. Ir Shine grupės Take That daina aranžuotė Filip Graco, koncertmeisteris Romualdas Kalvėnas. Gerą klausimą. Thank you.